gražus spalio 8-osios vakaras čia Telšiuose ir šiandien Lietuvos krepšinyje prasideda naujasis Karaliaus Mindaugo taurės. Turnyras pirmasis, jo etapas ir šiandien tikrai labai neblogai. Ginasi Telšiškiai, čia Ignas Razutis atmeta kamuolį į kraštą, Kaveckis iš toli ir pataiko laukai žemesnį Igną Razutį. Ir dabar jau byra Telšių komandžova. Stašys iki galo sudėtinga metimą išleidžia Klaipėdoje. 13-9, sužaidus 6,5 minutės, čia Domarkas iš toli ir pataiko prieš čia Dora Lazenbergą. Čia, oi, greitis, kurį demonstruoja amerikietis. O čia koks perdavimas, Ignas Razutis Bertašių. Gerai, gynėsi Bertašius, čia Lapornikas iš toli ir pataiko Michal Lapornika. Kaveckis. Kaip pralenda čia Laurynas Kaveckis, 2 taškai su pražanga. Tačiau čia Bertašius ima kamuolį po varžovų krepšių, vėliau geras perdavimas ir Tomas Rimša lygina. Čia dar vienas atkovotas kamuolys ir Kaveckis labai drąsiai pamėgino čia Thompsonas ir galingas. 3 kartus prasižengęs ir kartas suklydęs. Čia 3 taškai. Oi, koksai geras ir gražus Džono Gilono perdavimas. Morkus prieš Laporniką ir pataiko dabar Rimša. Stašys nieko nelaukęs, atakuoja iš toli ir pataiko Mindaugas Stašys. Jeigu kitas didesnių skirtumų laimės kita komanda, ta komanda keliaus į kitą etapą. Čia Stašys pataiko. Šiandien prametė visus 3 tolimus metimus, o čia 2 taškai su pražanga. Domarkas. Atmestas kamuolys Lapornikui, Kisielius visiškai laisvas ir pataiko Laimonas Kisielius. Razutis, perdavimas ir čia reikia šiek tiek nusiraminti. Razutis, Tamošiūnas tikrai gali pataikyti ir pataiko Taurantas Tamošiūnas. Gilonas po krepšiu atmeta kamuolį vis tik tai Lapornikui, šis spėja išmesti kamuolį, tačiau gauna stogą nuo. Taip pat 2 rezultatyvius perdavimus yra atlikęs, čia Gilonas nepataiko, na ir tragiškai dabar jau pasibaigė rungtynės aikštės šeimininkams. Ignas Razutis iš toli atakuoja netaikliai. 68-63. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.